Tai be abejonės Birutė labai didelis pavyzdys visuomeniai pagal mane, nes kiek matome, jinai buvo labai drąsi, labai ryštinga, niekada neapleido savo vyro Adolfo Ramanausko, kad ir kokios sunkios sąlygos tai be buvo. Net ir turint dukrelę mažą, jinai vis tiek toliau ėjo iš vien su juo ir niekada nepasidavė. Tai kaip visuomeniai jinai pavyzdys yra tikrai labai labai didelis mano nuomonė. Meilė ne tik Adolfui, ne tik tėviniai, bet jos tikėjimas vedė ją, aš manau. Nes jinai buvo tikrai ne tik tikinti Dievu, bet jinai tikėjo savo kraštu, tikėjo savo tėvinį, tikėjo savo mylimų vyru ir niekada jinai jo neapleido ir tikrai neapleido savo krašto. Aš negyvenau tuo laikotarpiu, aš girdėjau tik tai pasakojimus, galbūt iš savo senelių, iš prosenelių. Bet pamatyti tai vaizdinėje medžiagoje yra visiškai kitaip. Tu matai, tau buvo viskas parodyta, kai buvo tikrai žiauru tuo laikotarpiu, kai elgiamasi su visais piliečiais, su žmonėm, tai pamatyti ar spektaklyje, ar filme, nesvarbu kur, bet tikrai verta ir mano nuomonė, aš džiaugiuosi, kad tokie filmai yra statomi. Aš labai džiaugiuosi, kad man teko jame sudalyvauti, aš tikrai išsinešu labai didelę patirtį iš to. Taip, taip. Adolfas Ramanauskas Vanagas įgauna prasmę tada, kada aš pradedu galvoti apie kitus partizanus. Apie kitus drąsius vyrus, kurie kartu su Vanagu siekia bendro tikslo. Ir iš tikrųjų, jeigu ne tie vyrai, tai mes nieko nežinotume ir apie patį Vanagą. Aš žaviuosi jais, kad jie savo gyvenimo poreikius iškeitė į Lietuvos nepriklausomybės siekimo tikslą. Ir šiuo atveju Vanagas jisai tapo kaip visų partizaninių mūšių simboliu. Taigi aš jaučiu labai didelę atsakomybę, kurdamas Adolfo Ramanausko vaidmenį. Ir jisai mane savo paties gyvenime skatina būti drąsiam, siekti savo tikslo, bei įkvėpia patriotizmą. Zelis! Aš mylėjau tave, Birutė. Ką galėčiau pasakyti apie savo kūriamą vaidmenį šitam filme? Tai KGB darbuotojas, kuris visiškai įsitikinimais, visiškai priešingas visai Lietuvos valstybės, kokiai tokiai tautiniai valstybės, sakysime, įsivaizduoja apie savo kažkokią fikcinę valstybę, kuri turėtų gyvuoti ir jos tiesumu, tuo pačiu eidamas per galvas, kaip matyti ir pavyzdžiai buvo tokie aplinkiniai ir valstybės vadovai taip elgėsi ir jisai pilna savo sąžinės, be jokios graužaties, per galvas besipriešinančiams žmonėms, visai nesigilindamas į jokius jų argumentus ir jų žmogaus gyvenimo, nežinau, su visu žiaurumu tiesiog bandu ištardyti tą žmogų, nežinau, ką norėdamas iš jo išpešti. Aš esu pensininkė, Eglė Bilaitienė, senas Alytaus gyventojas, gimiau ir augau Alytui, vėliau išvažiavau mokytis ir po kiek tai metų grįžau atgal į Alytų. Aš buvau vaikas, visai maža, ir žinau, kad jis mokytojavo mokytojų seminarijoj. Kiek prisimenu, buvo gražus, šviesia plaukis. Vienu žodžiu, man mokytojos pasakojo, kad jau katrą pakalbina, tai jau taip panai tokia garbė. Vienu žodžiu, o paskui jis dingo, aš nieko negaliu pasakyti, nes tiesiog vaikas buvau.